Įžangoje bus naudojamos 6 skirtingos natos, tai būtų G, F, D diez, D, C ir A diez. Tai įžangos pirma nata bus G, tai būtų G natą randame ant D stygos, 5 skirsnėje, tai 1, 2, 3, 4, 5. Ir įžanga prasideda taip. Tada prijungiam F natą ir einam į D. Tai skambėtų viskas taip. Antra įžangos dalis eina nuo F natos į D diezą ir C. Tai būtų taip. Ir trečioji įžangos dalis eina nuo D diezo, tada eina D ir A diez. Tai būtų. Ir ketvirtoji įžangos dalis eina nuo F natos į D, F ir G. Tai būtų taip. Visa įžanga skambėtų taip. Dabar greičiau. O štai čia prisideda antras balsas. Taigi vėl iš 6 skirtingų natų būtų taip. A diezas, A, G, F ir D. A diezą surandame ant A stygos pirmo skirsnio. Vėl pakartoju. Toliau eina nuo A iki F. Laisva A styga. Kartoju.
trečia dalis antro balso yra nuo G iki D. Ir ketvirta dalis sugrįžimas būtų A, G, A ir A diezas. Dar kartelį. Ir turim įžangą. Toliau mes einame į pragrojimą. Pragrojimas prasideda ant A stygos pirmam skirsnėje, kur yra A diez nata. Tai pragrojimas prasideda taip. Ir šoka į D natą. Tai būtų, dar kartą parodysiu. Tada antra pragrojimo dalis. Tiesiog dvi natos, dar kartą parodau. Tada einame į G natą, kurią rasime penktam skirsnį ant D stygos. Tai būtų G, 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 D, D, A, D, G. Ir dar kartą parodau. Čia vėlgi yra antras balsas, antrai mandolinai. Tai būtų A styga, penktas skirsnis, D nata. Ir pirma pragrojimo dalis būtų tokia. D, C, D, C, D, F, D. Toliau, nuo C į A diezą. Ir trečia dalis, nuo A diezą Nu, dabar parodysiu funkcijas. Tai realiai funkcijos nėra labai sudėtingos, bus tik vienas sudėtingesnis akordas, tai iš viso bus trys akordai, tai būtų F, G mol ir S akordas arba D diezas. Tai F akordas susideda iš C natos, F natos, A laisvos stygos ir F natos. Ir gaunasi gražus F akordas. Tada G molis susideda iš
G storosios stygos laisvos, tada D styga laisva, tada ant A natos pirmas skirsnis A diezas ir ant E natos trečias skirsnis G nata ir gaunam G molį. Na ir šiek tiek sudėtingesnis akordas, tai S arba D diezas būtų, tai būtų taip, ant G natos spaudžiam trečią skirsnį, tai A diezą, tada ant D natos su rodomuoju pirštu pirmą skirsnį užėmam, tai būtų D diezas, tada su tuo pačiu rodomuoju pirštu reiks paimti ir ant A stygos pirmą skirsnį, tai A diezas, ir su trečiuoju bevardžiu pirštu ant E stygos trečias skirsnis būtų G nata. Ir kartu akordas turėtų skambėti va taip. Dabar parodysiu, kaip eina akordai įžangoje. Toliau eina pragrojimas. Tai prie šių akordų eina dar ir šioks toks ritmas. Tai jisai būtų grojamas va taip va. Na ką, toliau galima parodyti, kaip melodija eina. Tai būtų keturios natos, D, C, A diezas ir F, pagrindinės natos. Ir melodija atrodo taip. Pakartoju. Tada antrą kartą labai panašiai, tačiau su lengva variacija. Leidžiasi į A diezą. Trečią kartą vėl taip pat kaip pirmą. Ir ketvirtą į F šoka iš D. O toliau parodysiu, kaip atrodo melodija priedainio. Taigi, A styga, penktas skirsnis, D nata ir leisis iki G natos. Dar kartą parodysiu ir šį kartą be tremolo. Ir antrą kartą nesileidžia iki G natos, lieka ant A diezo. Dar kartelį. Tai dabar parodysiu priedainio antros mandolinos partiją, tai antrą balsą. Pirmą natą randame ant A stygos, pirmame skirsnėje F nata. Tai būtų taip. Dar kartą.
O antrą kartą bus šiek tiek kitokia pabaiga. Dar kartą. O dabar abu balsai kartu.